padariau, žinai. Nusiteikusi energetikos ir technikos muziejuje. Ar čia pirmą kartą esat? Būtų pakeisti žmonės mums padėti ištestuoti mūsų sukurtą naują video gidą. Projektas jau į pabaigą, pristatymas gruodžio 12 dieną. Tai aš jūsų po to paprašysiu, kad paliktumėt savo elektroninio pašto. Ir būtų šaunu, kad atkreiptumėt didžiausiai dėmesį į gestų kalbą. Ar pakankamai aiškiai yra išaiškinta ekspozicijos, mūsų eksponatai. Na ir ar patogus naudojimas pačios kalbos. Kuos lapus, tiesiog užrašysit savo vardą, elektroninį paštą ir pastatą surašysit, ar taip bus patogu. Pasakykite tiesiog, darykite viską, kas parašyta, kas parodyta.